Sveiki gyvi, pasitinkantis rudenį ir kultūrą su šypsenomis veide ir plakatais mieste, skelbiančiais, kad cirkas atvyksta pas mus. Ir ne bet koks, o suaugusiųjų, kurie meškas ant dviračio iškeičia į nuostabą kelinti artistų meistriškumą. Cirkas ne vaikams. Būtent tokiu šūkiu šiemet pirmąjį rugsėjo savaitgalį menų spaustuvė ir vėl dedikuos intelektualiojo cirko menui. Po menų spaustuvės stogu jau 8 kartą įsikurs kitoks, naujasis cirkas, galintis ne tik pralinksminti, bet ir skatinantis susimastyti, stebinti žiūrovus įstabiais triukais, pasitelkiant žmogaus kūno bei proto gebėjimus. Naujasis cirkas yra, matyt, viena iš naujausių meno šakų pasaulyje, nes vystus jisai, tarkim, 20 kelis ar 14 metų, žiūrint kurioje šalyje. Šiuolaikinis cirkas iš tikrųjų yra įdomus tuo, kad, kiek jau bent jau man teko pastebėti, jis jungia iš esmės visus menus. Be abejo, tai pirmiausia vyrauja cirko technikos, cirko priemonės, cirko disciplinos, cirko žanrai. Tačiau taip pat jis jungia teatrą, šokį, judesį, vaidybą, muziką, literatūrą, siužetą, dramaturgija, kai kuriais atvejais jis jungia labai įdomias architektūrinės idėjas, jau kaip ir tai su instaliacijom, sakyčiau, su daile susiję. Naujojo cirko savaitgalio pasirodymų programoje, kaip ir kasmet, margaspalvės trupės iš viso pasaulio. Nuo pasaulinėmis žvaigždėmis tapusių cirko profesionalų iki šiuolaikinio cirko ateities. Vilniuje Maironio gatvėje naujojo cirko savaitgalio dienomis jau įsikūrė cirko skveras. Jo centre jaukia palapinė, o tiksliau jurtą, pasistatė Cirque Plein D, grupė iš Limožo. Po visą Prancūziją nuolat keliaujantis ir niekad viešbučiuose negyvenantis šiuolaikinių klajoklių ansamblis pristatys spektaklį gyvenimų traukinys. Čia du akrobatai ir muzikantas pasakos trijų prieš antrąjį pasaulinį karą susitikusių jaunuolių likimų istoriją. Šis pasakojimas tai nostalgiškai romantiškas meilės trikampis. En fait, c'est un rêve d'enfant que nous on a de avec le cirque, l'image du cirque pour nous c'est l'itinérance et les caravanes, le poids lourd, le convoi et on se voit pas aller dans des hôtels, pour nous ça ne va pas avec le cirque que l'on fait en fait. Et du coup, dans la compagnie, nous faisons tout, nous faisons le montage, nous sommes artistes, nous roulons les camions, c'est très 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 varié et du coup ça a une influence aussi sur le spectacle, c'est très complet. En fait aussi, quand on monte la yourte, on arrive, on rencontre les gens, ils passent dans la rue, ils voient le cirque et ils nous voient, il y a déjà des rencontres, il y a des échanges et du coup il n'y a pas que le spectacle. En tout cas pour notre compagnie, c'est très important qu'il n'y ait pas que le spectacle qui est le convoi. Vilniečių cirko bendruomenė numato dalyvauti cirko skvero atidarime pirmąją renginio dieną, o kauniečiai, ugnies rato ir teatrono artistai šių metų festivalyje pristatys premjerinį pasirodymą Maja. Lietuvių laukia ir smagi suomių režisieriaus bei vieno garsiausių cirko meno puoselėtojų Europoje Maksimo Komaro globojamos jaunų cirko artistų trupės Clunker Circus premjera – Pukuotų kauliukų cirkas. Menų spaustuvės kiemas virs siautulinga 20-ojo amžiaus stiliaus aikštele, kurioje trys artistai skambant disko muzikai atliks akrobatinius triukus, stebint šokiai su riedučiais. Dar viena renginio dalyvė – Sirge Bau. Tai 14 jaunų ir talentingų studentų iš prestižinių Olandijos bei Belgijos cirko akademijų. Vilniečiams jie pristatys pasirodymą atviros scenos, kuriame žiūrovų laukia inovatyvus cirko etiudai, nenuglaisytas sceninis humoras, dauguma žinomų šiuolaikinio cirko technikų, o pabaigoje interaktyvus susitikimas su artistais. Festivalio pasididžiavimas – Genini Juggling, kolektyvas iš Didžiosios Britanijos ir jų populiariausias spektaklis Dūžiai. 9 žonglieriai, 80 obolių ir 4 servizai. Spektaklio metu žiūrovai įsitikins, kad net paprasčiausias obolys talentingo žonglieriaus rankose gali tapti kerinčių meno objektų. O įstabią istoriją gali papasakoti ne tik dramos aktoriai, bet ir cirko artistai. Nostalgiškos ir kinematografiškai įtraukiant šios scenos atkleis konfliktų seriją, kurioje ir įtempti santykiai, prarasta meilė bei gardi popietės arbatėlė. Spektaklį įkvėpė garsios choreografės Pinos Bauš kūryba. Festivalio metu taip pat vyks edukacinė programa, kurios metu profesionalumo paslaptimis dalysis atvykę artistai. O menų spaustuvės foje bus rodomi trumpametražiai naujojo cirko vaizdo filmai. Naują pradžią švenčiame kartu su visu miestu.
kurio gatvės virsta paveikslų galerijomis ir koncertų salėmis, o prekystaliai tradiciškai užversti įprastinėmis ir nepaprastai gausiomis gėrybėmis. Gera muzika, menas netradicinėse erdvėse, kalnai knygų, žaidimų, skanėstų ir visko, ko tik geidžia širdis, tai gražia rudens pradžios tradicija tapusios sostinės dienos. Rugsėjo 6-8 dienomis daugiau nei 100 renginių apriepiančią programą viliojantis festivalio organizatoriai kviečia vilniečius ir sostinės svečius įsilieti į dūzgiantį prospektą, menų ir muzikos gatvę, gardžių lauktuvių kelią, knygų alėją. 19 kartą rengiama didžiausia rudens šventė, rugsėjo 8-ąją vainikuos legendinės grupės Antis koncertas, kurio metu klausytojams bus pristatyta nauja programa Baisiai džiugu, bei skambės ir visiems puikiai žinomos dainos. Turbūt didžiausia visą miestą apimančio renginio staigmena – gatvės meno festivalis Vilnius Street Art. Tai naujas sostinės dienų renginys, kurio metu apleistiems pastatams miesto centre bus suteiktas naujas veidas, o ilgesnį ar trumpesnį laiką išliksantys gatvės meno darbai kvies praeivius pamastyti apie meną ir savo santykį su juo. Pagrindinė žvaigždė yra amerikiečių menininkai Mark Jenkins ir Sandra Fernandez, kurių atvykimas tikrai praturtina festivalį savo genialiais darbais. Jie atliks tokią skulptūrinę kompoziciją, kuri dar yra iš dalies paslaptis, kas ten tikrai bus, ant šiuolaikinio meno centro stogo iš kavinės pusės. Kompozicija bus laikina, numatoma eksponuoti iki spalio 16 dienos. Pasaulinio garso amerikiečių menininko Marko Jenkinso darbų galima rasti didžiausiose galerijose nuo Maskvos iki Rio de Janeiro gatvių. Gatvė šiam menininkui tampa scena, kurioje jo skulptūros randa betarpišką santykį su aplinkos detalėmis ir publika. It's like a live show. I mean, you can play to a stadium full of people, or you can play a private party to a bunch of executives. A lot of our work deals with hyperrealism, and we use my body or Sandra's body. We make casts of it, then we put them out on the street, and then we kind of see how people react and kind of turn the street into a theater. I think there's more freedom in street art to do what you want, and it's nicer to interact with what's going on outside, to do the installation, to install it in a real environment. Tarptautinė kompanija Gruzinas ir Italas pasivadinę Upper Studio. Mes juos pakvietėme padaryti ką nors ant rotušės, ant pastato, kuris yra miesto simbolis ir taip pat sujungti tai su menu. Ir jie sugalvojo kai ką ant vienos rotušės kolonos. Tą pamatysim rugsėjo 7 dieną ir laikina ekspozicija taip pat bus eksponuojama tik tai mėnesį laiko. Ernesto Zacharevič pasirinktas Lietuvos kino teatras – sena jo ir turbūt kiekvieno gatvės menininko svajonė – turėti tokio dydžio bei simbolinio ir emocinio krūvio drobę judriausioje miesto vietoje. Malaizijoje gyvenantis Ernestas savo interaktyviais darbais išgarsėjo daugelyje pietryčių Azijos šalių, o šiuo metu yra gerai žinomas kaip vienas originaliausių ir įdomiausių pasaulio gatvės meno kūrėjų. Labai garsus Lietuvoje, bet Lietuvoje nelabai kuriantis menininkas Ernestas Zacharevič. Jau baigė savo darbą ant Lietuvos kino teatro, jau galima matyti rankas, tarp jų ištiestas virvės ar tarp virvių žaidžiančius vaikus. Galima interpretuoti, kas kaip nori. Taip pat du jauni ir jau dabar garsus lietuvių menininkai, Antanas Dubra, kuris dirbs ant Švento Jokūbo ligoninės sienos iš Tumo Vaižganto pusės, pristatys kažką tai labai irgi ypatingo ir įdomus. Ir dar šiek tiek jaunesnis menininkas Jurgis Tarabilda išpieš tokią vieną labai įdomią laikiną tvorą Dminių gatvėje. Kad gatvės meno žanrui priskiriami ir Vilniuje, kuriami darbai yra provokuojantis bei tikroviški, liudija ir iš vilniečių sulaukti pagalbos skambučiai. Antrus metus į sostinės dienų mozaiką įsikomponuoja Vilnius Music Week, pasiūlysiantis miestiečiams per 100 įvairiausių atlikėjų koncertų trijose dūzgiančio prospekto scenose. Tai yra unikali galimybė susipažinti su visa lietuviška scena. Aišku, gruos ir nelietuviškų grupių. Turim iš Rusijos, Baltarusijos, Latvijos, Estijos, Ukrainos. Aš manau, kad Sansei reiktų nepraleisti progas išgirsti. Reiktų nepamiršti paklausyti Bill Brewster, kuris, sakykime, toks legendinis didžėjus iš Didžiosios Britanijos ir gruos Studio 9. Daugelis pavadinimų nieko nesakančių, bet labai gerų ir kūrybiškų. Sakykime, dalis jų matyt labai gerai žinoma, kaip Jurga ar Alina Orlova, ar, sakykime, atsikūrė grupė Twinkle su Jurgiu Didžiu.
turi prieš akį, su visai didžiais irgi taikėsi prie festivalio, kada jiem prisistatyti su nauja programa. Aš manau, kad pagrindinis dalykas mūsų yra, kad mes suteikiam ne tik tai pačiom grupėm, bet ir žmonėm iš naujo jas išgirsti. Daugelis renginių yra vis tiek nemokami. Reiktų labai įdėmiai pasižiūrėti musicweek.lt puslapį ir išsirinkti programą, nes bus ką veikti. Aišku, nereiktų man pamiršti ir konferencijų mūsų dalies, kur susirinks nemažai žurnalistų, nemažai muzikos profesionalų iš įvairių kraštų. Kviesimės teisininkus, kurie pasakos apie naujausias tendencijas, apskritai autoriniai teisai. Bet kokiam kūrybiškam, kūrenčiam, rašančiam tiesiog privaloma aplankyti. Paskaitas yra nemokamas. Dar vienas festivalio surprizas – sekmadienį vartus atversiantis neatpažįstamai pasikeitęs Bernardinų sodas. Po daugiau nei metus trukusios rekonstrukcijos, parkas atgaus savo istorinį pavadinimą ir pasitiks lankytojus autentišką 19 amžiaus aplinka. Botanikos ir vienolyno sodo ekspozicijos, alpinariumas, rožynas, tvenkinys, muzikinis fontanas taps patrauklia rekreacinė zona įvairaus amžiaus vilniečiams. Taigi, iki pasimatymo spalvingame ir turiningame sostinės dienų šurmulyje. Na, o jeigu rugsėjiškus orus okupuos dargana, visuomet galima pasislėpti kino salėje, kur šį kartą bus galima pasklaidyti itin jausmingus genijaus laiškus. Mes reikalavome nepriklausomos Lietuvos. Prieš paskutinę vasaros dieną Lietuvos kino teatrus pasiekė britų režisieriaus Roberto Malano filmas Laiškai Sofijai. Juostoje žiūrovai kviečiami pasinerti į naują ir intriguojančią Mikalojaus Konstantino Čiurlionio gyvenimo ir meilės istorijos interpretaciją. Nors režisierius iki šiol yra kūręs tik dokumentinius filmus, pirmuoju vaidybiniu darbu jis nesiekė atkartoti istorinių didžiojo lietuvių menininko gyvenimo faktų. Juosta persmelkta vaizduotės padiktuotų meninių siužeto vingių. What we sometimes think we know about Čiurlionis may not in fact be true. Because there are no one's around to verify the facts. The important thing for me is to make a film about the spirit of Čiurlionis. I knew that no one knows Čiurlionis better than his great-grandson, Rokas. I also knew that it would solve all my problems about piano playing, because the worst thing in the world is seeing an actor pretending to play the piano. But most importantly, I knew that he would bring the spirit of Čiurlionis to the film. And his commitment was absolutely incredible. Laiškai Sofijai šiemet laimėjo Sidabrinę gervę kaip geriausias metų ilgametražis vaidybinis filmas. Pagrindinį vaidmenį atlikęs pianistas Rokas Zubovas, tikrasis Čiurlionio provaikaitis, filme įkūnyje savo prosenelį, už šį vaidmenį laimėjo Sidabrinę gervę. Aktorės Marijos Korenkaitės, suvaidinusios Čiurlionio mylimąją, darbas taip pat vertintas prestižinė statulėlė. Labai stengiausi turbūt pasikliauti kažkokiais vidiniais instinktais, kūriau labai įsijautusi į savo muziką žmogų. Tai, bet aš stengiausi paslėpti savo aktorinę negalę tomis priemonėmis, kurios man yra natūralios. Tai būti muzikantu, tai na, šiek tiek būti įsimylėjusi ir kiekviena scena, kiekvienas koks tai posūkis siužetinis vis dėlto galų gale tampa šiek tiek bendrų sprendimų režisieriaus ir tų aktorių, kurie tam toj scenoje yra. Kai kurios scenos scenarijoje iš tikrųjų buvo tik tai žodžiai. Tai mes su Marija kai ką turėdavom paimprovizuoti ir čia aišku Marija man labai visada pagelbėjo. Po filmo dabar viskas yra dar labiau čia. Ir šitie žmonės, ir jų kūryba, jų prisiminimai, laiškai, dabar labai labai mano. Prieš šimtmetį besirutuliojantis filmo veiksmas persunktas to laikotarpio dvasios. Mėgstančius autentiką sužavės kruopščiai sukurti herojų kostiumai, kuriais rūpinosi stilistė ir kostiumų dailininkė Agnė Rimkutė. Filmo prodiuseris Artūras Dinelis tikisi, kad filmas garsins žymiausio Lietuvos dailininko ir kompozitoriaus vardą Europoje, Amerikoje, Kanadoje bei Australijoje. Paskutinė birželio dieną sulaukusi ovacijų iš Vilniaus publikos, choreografė Saša Valt sužavėjo visus. Pasibaigus spektakliui kūnai nebuvo ne vieno burbančio.
Savo darbų ir talentų ši menininkė keliaudama per įvairias meno sritis vejasi nuolatinį žmogaus tobulumo ir nemirtingumo siekį. What or who has formed your personal choreographic style? I have developed sort of my own language over the years, and it has been changing depending on the issues that I've been working and researching, the content, the themes that I've been working with. And I've been very interested always in the relationship of people. I think lately, in the last years though, my work got more and more abstract, and Kerpa, this piece, is sort of the turning point in my work. In my earlier work, I would be maybe more researching on social issues, mm-hmm. and here I would go more abstract. I mean, still reflecting very much on issues that all human beings can relate to, but less realistic, less concrete, in a more abstract, surreal way. You have once said that your purpose is to open the art of dance to wider public. By what means do you achieve it and bring the dance closer to the audience? I always follow my own intuition, and I'm not aiming to, especially on the public directly, but I think it's important that you educate the public, and you can only do that in that you have a regular contact. So let's say in Berlin, people have followed my work over the years, and so they come, and maybe one time I have a language like this, or I have a theme working maybe with an aim on visual arts, and the next time I have a theme or a main idea refer to music. So I keep traveling, I keep taking the public with me, and like this I grow also the public. Like when I moved to Schaubühne, a lot of people that have been interested in spoken theater, they discovered dance, for example. When I moved into more music theater, I opened the opera for also for choreographic work. So this is a little bit how we can open the doors to different public, also by entering different fields where usually other public is related to. What is the most effective way to translate concrete storyline and emotions into the language of dance? I think if you have a recipe, it's already wrong. I think then you're already, it is already not alive, you're not researching something. So I try always to be as blank as I can be to enter into a new process. And then for sure your knowledge and your craft comes back and helps you. But the exploration need to be very fresh. Is it possible to tell everything by movement? Is there something that is difficult or even impossible to express by dancing? I think sometimes it's helpful to integrate words, and I do. Also in Kerpa, people are talking. And I think I use also the words sometimes as rhythm, as music, as well as content. But, you know, there may be, there's a moment that I think it's appropriate to use it as an element. Mm-hmm. But in general, I try as much as possible to communicate with the body. Have you encountered with Lithuanian modern dance? If yes, what impression has it left upon you? I've been working with one Lithuanian dancer, Virgis, for now 13 years, because he is in the ensemble also that started with me in the Schaubühne. And I mean, it has been a fruitful collaboration, as you see, we are still working together. But I have, sorry to say, but I have not encountered other dancers and choreographers, I'm sorry. You are quite often compared to Pina Bausch. How do you feel when that happens? How is this legendary personality close to you? Pina Bausch's work, I think she's like the mother of dance theater and had really an open door for all the theater world. I deeply appreciate her work. I think she has done some of the greatest choreographies in contemporary time. I mean, for me as a German, it's very hard to be compared to. And I've been always trying to really go my own way. And I have a very different biography also, because my departure is as well from
from the expressionistic modern dance, the German line, that's true. But I have also followed in my educational path the American postmodern, and in my work somehow it's a strange fusion of all different elements that have influenced me. And I would say physically my work is so different than her work. It's true that my work is also theatrical. I could say I would be honored to be related, but I think my work is still quite different. Tikiuosi, kad jūs mūsų pasilgote lygiai taip pat, kaip ir mes jūsų. Tad sakau iki kitų kasavaitinių susitikimų.